Sveiki visi. Lygiai prieš 10 metų ir 12 dienų, maždaug lygiai šito pačiu metu, šitoje salėje įvyko Vilniaus žydų viešosios bibliotekos atidarymas. Čia buvo ir premjeras, ir kultūros ministras, ir daug Seimo narių, ir ambasadorių. Buvo puikia muzika, buvo atliktas kūrinys iš pamirštos knygos, kurią parašė Anatolijus Šenderovas. 10 metų jubiliejų mes nutarėm, kad reikia švęsti neoficialiom nuobodžiom kalbom, kur mes girtumėmės, kiek daug mes nuveikę, o mes iš tikrųjų nuveikę, bet svarbiausia, mes išnešiojom šio kitokį kūdikį, kuris dar labai labai plaukuotas ir labai mažytis. Ir vadinasi Vilniaus žydų teatras. Tai jūs turėsit jį pamatyti tik išviniotą iš vystiklų. Linkiu jums gero vakaro ir turiu tik tai pridėti, kad šitą renginį parėmė, jo parengimą parėmė Lietuvos kultūros taryba. Ir kad pažvelgtumėt į mūsų bibliotekos Facebook'o sieną, kur bibliotekos iniciatorius ir pagrindinės knygų kolekcijos dovanotojas Vaimanas Brentas taip pat tarė savo sveikinimo žodį. Linkiu kuo geriau praleisti vakarą. Papasakoti apie mūsų gimtąjį miestą Vilnių. Noriu papasakoti apie tai, kodėl vilniškis toks įsimylėjęs savo gimtąjį miestą, kuriame augo beginėjo basas mėlėtų upės krantų ir paragavo pirmą jaunystės bučinį, saldų kaip medus. Aišku, kyla klausimas, ką mums duos prisiminimai apie pasaulį, kurio nebėra. Laikas sutrypia mūsų džiaugsmus ir atmintis yra vienintelė mūsų paguoda. Visus vilniečius vienyje bendras ilgesys, kuris niekada neišblės ir neužges. Visus vilniečius jis jungia prisiminimų siūlais, nematomais, bet stipresniais už stipriausius lynus. Dar leiskit mums papasakoti jums apie Vilnių, kurio ilgimės, apie mūsų gimtąjį miestą Vilnių. Pinigai. 12 Vokiečių gatvės name, kurio vartai vedė į platų sinagogų kiemą, būstą nuomojo žydas. Tačiau niekas negalėjo suprasti, kuo jis verčiasi, iš ko gyvena. Net Vincentis, sargas, kuriam visas namas buvo tarsi atversta kortų kaladė, nežinojo, kaip tiksliai raportuoti cohui, mūriuko savininkui, kuomgi tas žydas kvepia, iš ko jis verčiasi. Cochas iš anksto turėjo žinoti, kaipgi bus su nuomos mokesčiu. Ir iš Vincenčio raporto jis suprasdavo, kas jis stengia mokėti laiku, o kieno reikalai prastesni. Kiekvieno nuomininko išgalės Vincentis matavo pagal tai, kiek kartų anas, grįždavo namo po vidurnakčio ir susimokėdavo už vartų atidarymą. Jeigu įplaukos mažėdavo, Cochui jis raportuodavo, kad tas nuomininkas susimokėti negali, nes taupo kiekviename žingsnėje. Ir tuo metu Cochas atvykdavo savo neužaugą ponių pakinkyto vežimaičių ir
pasišnekėdavo su nuomininku ir pasiūlydavo verčiau jam išsinuomoti kitą būstą. Pigesnį. Tačiau šitas žydas nuomos mokestį mokėdavo iš anksto. Jis ne dienos nevėluodavo ir kiek tik cochas besiteiraudavo Vincenčio, iš kur tas žydas imas pinigų, gojus negalėjo atsakyti. Gyveno žydas palėpėje vienas, be šeimos. Jis daugiau sėdėdavo namuose, nei pasirodydavo sinagogų kieme. Vincentis kartą pas jį užėjo atseit pasiteirauti, ar nutekamasis vamzdis neatitrūkęs nuo sienos, ir pamatė žydą sėdinti prie stalo, ant kurio buvo primėtyta baltų popieriukų ir įvairių spalvų kreidelių. Tad kitą dieną Vincentis raportavo cochui, jog žydas verčiasi etikečių paišimu. Ir tikriausiai piešė jas smuklininkui Bergeriui arba actininkui Borovskiui. Tačiau cochui galvoje netilpo, kaip galima piešti etiketes rankomis, o nespausdinti spaustuvėje. Ir cochas pagalvojo, kad nors Vilnius ir kupinas pamišelių, tačiau galimas daiktas, jog atsirado dar vienas, kuris nusprendė konkuruoti su spaustuve. Tačiau tiek to. Jeigu naktimis nekaukia ir laiku moka nuoma, tegul sau gyvena. Vilnius iš tikrųjų nestokojo pamišėlių. Visas sinagogų kiemas knibždėte knibždėjo keistuoliu. Jutkė merga. Tiek žiemą, tiek vasarą persikėdavo visas mergaites ir moteris, kurios tik peidavo kiemą. Patiliukai šnibždėdavosi, jog jis joks pamišėlis, o to įrodymas buvo tai, jog senas moteris jis praleisdavo. Buvo ten ir gedalkė kantorius, kuris sakydavo, jog jo neįleidžia sakyti pamokslo į sinagogą vien dėl to, jog jis neturys lakuotų batų. Pamišėlė Rochale įsivaizdavo esantį rūmų dama ir nuolat dėvėjo krinoliną, kurį gavo iš Vilniaus žydų teatro. Isersonas ant laidotuvių maldyklos laiptelių pamokslavo ir reikalavo, kad paleistų pamišėlius. Nes būtent pamišėlių namuose gyvena protingi žmonės. Šiandienės arbatinėje po Gaono maldos namų langais buvo pamišėlių klubas. Viena tik šiandienė galėjo juos suturėti, bet anas žydas nelankydavo šiandienės arbatinės ir nenorėjo turėti jokių reikalų su visa kvaišų šeiminėlė. Tik į vieną vietą sinagogų kieme jis kartą buvo užėjęs – į Strašūno biblioteką. Haikelis Lunskis, bibliotekininkas, pamatė duryse vyrą, kuris su glumusiu žvilgsniu klaidžiojo po knygų lentynas. Jis priejo prie jo ir pasiūlė kėdę prie bendro skaitimo stalo. Paskui, kai pamatė, kad vyras sėdi lyg nuteistas prie stalo kampo ir jau gerą valandą skaičiuoja savo pirštus, tada jis priejo prie jo ir tyliai paklausė. Gal galėčiau kuo nors padėti? Papasakot apie mūsų gimtąjį miestą Vilnių. Noriu papasakoti apie tai, kodėl vilniškis toks įsimylėjęs savo gimtąjį miestą, kuriame augo, beginėjo basas, smėlėtų upės krantų ir paragavo pirmą jaunystės bučinį, saldų kaip medus. Aišku, kyla klausimas, ką mums duos prisiminimai apie pasaulį, kurio nebėra. Laikas sutrypia mūsų džiaugsmus ir atmintis yra vienintelė mūsų paguoda. Visus vilniečius vienyje bendras ilgesys, kuris niekada neišblės ir neužges. Visus vilniečius jis jungia prisiminimų siūlais, nematomais, bet stipresniais už stipriausius lynus. Ta
Ar leiskit mums papasakoti jums apie Vilnių, kurio ilgimės. Apie mūsų gimtąjį miestą Vilnių. Pinigai. Dvyliktajame Vokiečių gatvės name, kurio vartai vedė į platų sinagogų kiemą, būstą nuomojo žydas. Tačiau niekas negalėjo suprasti, kuo jis verčiasi, iš ko gyvena. Net Vincentis, sargas, kuriam visas namas buvo tarsi atversta kortų kaladė, nežinojo, kaip tiksliai raportuoti cohui, mūriuko savininkui, kuomgi tas žydas kvepia, iš ko jis verčiasi. Cochas iš anksto turėjo žinoti, kaipgi bus su nuomos mokesčiu. Ir iš Vincenčio raporto jis suprasdavo, kas jis stengia mokėti laiku, o kieno reikalai prastesni. Kiekvieno nuomininko išgalės Vincentis matavo pagal tai, kiek kartų anas, grįždavo namo po vidurnakčio ir susimokėdavo už vartų atidarymą. Jeigu įplaukos mažėdavo, Cochui jis raportuodavo, kad tas nuomininkas susimokėti negali, nes taupo kiekviename žingsnėje. Ir tuo metu Cochas atvykdavo savo neužaugą ponių pakinkyto vežimaičių ir pasišnekėdavo su nuomininku ir pasiūlydavo verčiau jam išsinuomoti kitą būstą, pigesnį. Tačiau šitas žydas nuomos mokestį mokėdavo iš anksto. Jis ne dienos nevėluodavo ir kiek tik Cochas besiteiraudavo Vincenčio, iš kur tas žydas imas pinigų, Gojus negalėjo atsakyti. Gyveno žydas palėpėje vienas, be šeimos. Jis daugiau sėdėdavo namuose, nei pasirodydavo sinagogų kieme. Vincentis kartą pas jį užėjo atseit pasiteirauti, ar nutekamasis vamzdis neatitrūkęs nuo sienos, ir pamatė žydą sėdinti prie stalo, ant kurio buvo primėtyta baltų popieriukų ir įvairių spalvų kreidelių. Tad kitą dieną Vincentis raportavo Cochui, jog žydas verčiasi etikečių paišimu. Ir tikriausiai piešia jas smuklininkui Bergeriui arba actininkui Borovskiui. Tačiau Cochui galvoje netilpo, kaip galima piešti etiketes rankomis, o nespausdinti spaustuvėje. Ir Cochas pagalvojo, kad nors Vilnius ir kupinas pamišelių, tačiau galimas daiktas, jog atsirado dar vienas, kuris nusprendė konkuruoti su spaustuve. Tačiau tiek to, jeigu naktimis nekaukia ir laiku moka nuoma, tegul savo gyvena. Vilnius iš tikrųjų nestokojo pamišėlių. Visas sinagogų kiemas knibždėte knibždėjo keistuoliu. Jutkė merga. Tiek žiemą, tiek vasarą persikėdavo visas mergaites ir moteris, kurios tik pereidavo kiemą. Patiliukai šnipždėdavosi, jog jis joks pamišėlis, o to įrodymas buvo tai, jog senas moteris jis praleisdavo. Buvo ten ir gedalkė kantorius, kuris sakydavo, jog jo neįleidžia sakyti pamokslo į sinagogą vien dėl to, jog jis neturys lakuotų batų. Pamišėlė Rochale įsivaizdavo esantį rūmų dama, ir nuolat dėvėjo krinoliną, kurį gavo iš Vilniaus žydų teatro. Isersonas ant laidotųjų maldyklos laiptelių pamokslavo ir reikalavo, kad paleistų pamišelius, nes būtent pamišelių namuose gyvena protingi žmonės. Šiandienės arbatinėje po Gaono maldos namų langais buvo pamišelių klubas. Viena tik šiandienė galėjo juos suturėti. Bet anas žydas nelankydavo šiandėlės arbatinės ir nenorėjo turėti jokių reikalų su visa kvaišų šeiminėlė. Tik į vieną vietą sinagogų kieme jis kartą buvo užėjęs. Į Strašūno biblioteką. Haikelis Lunskis, bibliotekininkas, pamatė duryse vyrą, kuris suglumusiu žvilgsniu klaidžiojo po knygų lentynas. Jis priejo prie jo ir pasiūlė kėdę prie bendro skaitimo stalo. Paskui, kai pamatė, kad vyras sėdi lyg nuteistas prie stalo kampo ir jau gerą valandą skaičiuoja savo pirštus,
Tada jis priejo prie jo ir tyliai paklausė. Gal galėčiau kuo nors padėti? Norėčiau sužinoti. Ką norėtumėt sužinoti? Ką jūs norėtumėt sužinoti? Ko jūs čia atėjo? Ką norėtumėt? Apie žydiškus pinigus. Apie žydiškus pinigus, prašom, o ką norėjot sužinoti? Kada? Na juk kadaise, kadaise mes turėjome savo valstybę, Eretz Izraelį. Kokie pinigai ten buvo? Haikelis Lunskis žydo klausimą praleido pro ausis. Tartum tas būtų paklausęs, kiek dabar laiko. Jis nuvedė lankytoją į kitą kampą ir pasakė, kad norint sužinoti apie žydiškus pinigus, vertėtų pažvelgti į daugelį knygų. Bet jei jūs jau atėjote į biblioteką, tai ką čia ir tikrai sužinosit. Toroje skirsnyje apie Saros gyvenimą parašyta, jog protėvis Abraomas užmokėjęs 400 šekelių už uolą Hebrone, kad galėtų ten palaidoti savo žmoną. Sako, kai žydai kovėsi su romėnais, jie lydė monetas, kurių pavadinimas taip pat buvo šekelis. Šekelis. Pertraukė žydas Haikelio pasaką. Šekelis. Išties gražus pavadinimas, kaip jūs manote? Na taip, taip, išties gražus. Taip žodis po žodžio ir Haikelis ėmė suprasti, kas privertė žmogų imtis žydiškų pinigų. Jis netrukus įsitikino, kad žydo galvoje trūksta vieno balkio. Bet ana savo paikėjimais taip aiškiai viską dėstė ir aistringai, jo Haikelis kelias minutės net nustojo šypsotis. Žydas pasakojo, jog gyvenas vienas. Sesuo siunčianti jam iš Johannesburgo pragyvenimui ir jis manas, jog kada nors tikriausiai susikūrsianti žydų valstybė ir visos nelaimės tai tik patvirtinančius. Tad jis nusprendė pagaminti žydiškų pinigų šiai valstybei. Nes valstybė be pinigų gyvinėkai. Jis jau senai apie tai galvojęs, bet nežinojęs, nuo ko pradėti. Jis net nežinojo pinigų pavadinimo. Dabar jis jau žinas. Pinigo pavadinimas – šekelis. Jis užrašysis ant kiekvieno banknoto žydiškas pinigas. Ir pats pasirašysis kaip valstybės prezidentas. Viskas būsė surašyta jidiš kalba, nors ten besikūrėjančioje valstybėje visi kalbėsia hebrajiškai, bet jidiš geriau. Visi supras. Jis netrukus pradėsis platinti ir pirkti viską tik žydiškais pinigais, o kartą per mėnesį išpirks visą emisiją lenkiškais zlotais. Ir šitaip jis pripratins visus Vilniaus žydus prie savų pinigų ir tai būsia pirmas žingsnis savo valstybės link. Prakalbus apie būsimąją žydų valstybę, Haikelis Lunskis pastebėjo, kad užgesusios žydo akis sužibo ir pradėjo degti tokia tykia ugnimi, kurią įpučia nečionykštis vėjelis, dvelgiantis vaiko svajone. Šitaip žydas įvedė Vilniuje žydiškus pinigus. Tai jam sekėsi nelengvai. Iš pradžių atmesdavo jo pinigus, net pupų pardavėjos moteris, kurios vaikščiodavo po miestą su dideliais puodais pilnais pupų, ir jas parduodavo melodingai siūlydamos karštos pupos atgaiva karaliui siūlyti negėda. Net ir jos, nė puodelio nenorėjo parduoti už žydiškus pinigus. Nepadėjo net žydo patikinimas, jog jis garantuojas už kiekvieną grašį, jog po mėnesio išpirksės viską lenkiškais pinigais. Pupininkė Sara Mera seniausiai iš šio cecho paklausė, o kam iš vis tau reikalingas toks gešeftas? Tu ką negali normaliais pinigais mokėti? Zlotukė. O žydiškas pinigas ne pinigas? Sara Mera susižvalgė su kitomis moterimis ir pripylė pilną puodelį šiltų pukinių pupų. Gautą šekelį jį ištyrė iš visų pusių ir nukišo į vidinę kišenę. Moteris ją guodė. Netekai padelio pupo, tokį trenktas jis mėgaujasi. Pamažu visa aplinka
Nuo žydų gatvės iki pat Malkų turgaus pylimo gatvėje priprato prie žydiškos valiutos. Šekelio kursas buvo 10 grašių. Kepėjas Prabė, dešrininkas Talekinskis, vaistininkas Frumkinas, taip pat prekydyžininkės, kurios pardavinėdavo po pusę silkės ir varškę šaukštais, visi pradėjo imti žydiškus pinigus po to, kai žydas kas mėnesį ateidavo išpirkti savo gamybos banknotų rezervą valstybiniais zlotais. Be to, žydas kiekvieną trečiadienį pradėjo eiti tarnybą sinagogų kieme. Tarp maldų Michne ir Maariv jis stovėdavo ant draugijos Tiferet Bahurim laiptelių ir keisdavo savo valiutą mažesnių kursų už 8 grašius. Viskas buvo tik dėl to, kad žydiškų pinigų cirkuliavimas plėstusi. Visas pereinamasis kiemas, kur buvo prekiaujamas senais daiktais, taip pat prekiautojas Gira Joši ir Itske Grikienis iš Lindynės pripažino šekelį tikra valiuta. Todėl žydas visada buvo apsuptas pirkėjų. Jiems šekelį jis parduodavo už 8 grašius. O tiems, kurie galėdavo sau leisti pirkti tik tai sūrimą, druskingą silkių statinių vandenį, 2 grašiai buvo tikras kapitalas. Šeindelės arbatinėje šekelis buvo labai gerbiamas. Kai pridera valstybės prezidentui, žydas pakišdavo kokią išmaldą elgetai savo gamybos pinigais, o šeindelė už tuos pinigus duodavo arbatos ir rauginto pieno. Ji net kartą yra pasakiusi Isersonui, vyriausiam pamišėliui, jog šekeliai jai atrodo patikimesni nei Bunimovičiaus bankas. Žydas niekam neliko skolingas. Tiksliai, kaip laikrodis, jis kas mėnesį pereidavo miestą ir išpirkdavo savo žydiškus pinigus. Net Avremke anarchistas, vyriausias dėvėtų drabužių prekininkas pereinamajame kieme, kuris į dievą netikėjo, pasitikėjo kaip tik žydo pinigais ir pardavė jam porą kelnių už šekelius. Žydas vaikščiojo naujomis kelnėmis po sinagogų kiemą su aplanku, kaip koks bankininkas, ir aprūpindavo visus žydiškais pinigais. Gedalkė kantorius sukalbėjo jam, kaip prezidentui tinkamo palaiminimo maldą, ir žydai ėmė rimtai aiksėti, kad jau pats laikas gyventi kaip žmonėms. O ką? Lenkams priklauso valstybė? Na, sakykim, anas išties trenktas. Vaikšto visur. Vaidina prezidentą. Tautosakininkas. Vilniaus žuvų turgus buvo pilnas. Siūrame take tarp geldų sukinėjusi žydės iš visų Vilniaus apylinkių. Paplavų ir užupio moteris, sužinojusios, kad iš Braslavo ežerų atvežė pigios stintos čiupo prekė. Žuvų pardavėjų pirštai degė, vyko karšta priekyba, čia nereikėjo įrodinėti žuvies šviežumo. Primetė pirkėjų krepšę smulkmės ir prašė pasitraukti. Ir tokia diena. Tautosakininkas Rubinšteinas stovėjo žuvų turguje. Atvykti į Lietuvos Jeruzalę Vilnių jam patarė žydų moksliniam institute. Pasakė, jeigu jis nori pasiklausyti tikros liaudės šnekos, tik vat pasukinėja ten žuvų turguje. Štai jis vieną koją šlubavo ir vilkti ją jam buvo išties sunku, bet gero priežodžio buvo pasiryžęs nueiti net pasaulio galą. Taigi ir šiandien jis atsikėlė labai anksti ir atėjo žuvų turgų. Vilkti tą savo prakeiktą koją nuo Savičiaus gatvės, kuris turėjo kamarėlę, tikrai buvo labai sunku, bet jis buvo pasiryžęs įvykdyti savo tikslą. Štai stovėjo jis čia ir klausėsi, žavėjosi. Dėl savo meilės tautosakai Rubinšteinas buvo likęs viengungis. Iš tikrųjų, kad ir kiek jam piršo nuotakų, net ir labai gerų, jis liko viengungis, vis atsisakydavo. Štai institute jam norėjo pripiršti aspirantę Zeldą. Senmergę. Žydų valgių pradedant net 12 amžiumi specialistą. Bet Rubinšteinas savo lakę vaizduotę matė, kaip tam Zelda žirkčioje iki instituto savo ilgomis ir liesomis, kaip gandras kojomis, vis kaip buvo skersamyžis, keblina paskui ją. Tas vaizdas jam nepatiko, visas Vilnius jos išjuoktų. Taigi dabar stovi jis žuvų turguje ir klausosi tautosakos. Žuvų pardavėja ruška visiškai paleidusi liežuvį. Aišku, Rubinšteinas iš ten, kur stovi, girdi tik vieną žodį iš 10, bet net ir nuo to, ką girdi, jam seilės varva.
Ruška buvo koneveikė vieną moterį ir buvo pasiryžusi ją aptalžyti karpio uodegą. Pirmoji jį pastebėjo žuvų pardavėja Hana Merka. Ji pamatė jauną vyriškį besisukiojantį vienoje vietoje, be pintinės rankoje, ir tai jai pasirodė įtartina. Kad jis čia atėjo ne žuvų pirkti, tai aišku kaip diena. Jisai siūstas magistrato. Nes kągi daugiau galėtų reikšti toks malimasis vienoj vietoj su pieštuku rankoje. Tik svarstyklę stebėti. Hana Merka labiau už kitą žuvų pardavėjas buvo linkusi apsverti pirkėjus. Bet per Jom Kipūrą mirusių atminimų maldą gailėjosi. Taip gailėjosi, Šamesas Joelis jai net sakydavo, prikaišėdavo. Hana Merka, tu geriau mažiau verk, bet teisingiau sverk. Bet Hana Merka nebuvo kokia tai apsiblauselė. Ji iš karto ėmė žibinti į poną Rubinšteiną savo auksiniu priekiniu dantimi. Ponuli, aš jums dabar nu tokį gražų kilogramą gyvų linų pridėsiu, jūs jį vos namo partemsit. Rubinšteinas sumišo ir nežinojo, ką sakyti. Jis kaip žioplys žiūrėjo Haną Merką. Jos skruosteliai nuo geros prekybos tiesiog liepsnoti liepsnojo, o akys tokios linksmos. Aš jums dar porą ausorių pridėsiu, taigi jūsų žmona nežinos, kaip jumis džiaugtis. Galų galę Rubinšteinas išsinėjo, aš neieškau žuvų. Nu, ko turiu, tuo duriu. Ko ieškote? Aš, matot, ieškau prakeiksmų. Aš iš tautosakos instituto. Ko? Prakeiksmų, žodelyčių, pertarų, įžeidimų. Aš girdėjau, va, kaip jūs šnekatės. Tai jūs ne iš magistrato. Ne, aš iš tautosakos instituto. Oi, taigi aš gavau, kad jūs iš magistrato. Taigi, jeigu jūs ne iš magistrato, tai jūs galit skradžiai žemę prasmegti ir tik žuvį palikit. Ir Hana Merka, patenkinta, kad taip lengvai įsisuko iš šitos situacijos, riktelio per visą turgų bobams rodinova į šitą keistą žydą. Moteris, vat šitas žydas prakeiksmus renka. Nu, kuri nori teikti jam prekių? Kaip matau, aplink tautosakininkas susidarė būrelis. Visas žuvų pardavėjas norėjo pasižiūrėti į keistuolį. Rubinšteinas dar bandė joms aiškinti apie tautosakos reikšmę ir jos uždavinius bei kilnius tikslus, bet jos neleido jam net prasižiot. Ypač pradėtų ypač ruškas ir cirla pravardė luošę savo juokais ir prakeiksmais neleido jam po tokios nesėkmės Rubinšteinas kuo skubiausiai paliko žuvų turgų. Hanai Merkai suspaudė širdį. Pirma, ji visai nebuvo pastebėjusi, kad jis velka koją. Ji apgailestavo, kad buvo kalta dėl tokio susibėgimo. Gal jo toks darbas priekaištavo pati savo. Rubinšteinas nurijo iš didumą ir sugrįžo į žuvų turgų, bet ne pas visas pardavėjas, o pas tą vieną, pas Haną Merką. Ir atrodytų, kad ant jos turėtų labiausiai pykti, bet iš tikrųjų, kad ir kiek bandė, jis negalėjo savyje sužadinti jokio pykčio jai. Jis jau keletą naktų blaškosi savo gultę, savo siaubame gultę ir prisimena, kad jis ne tik tautosakininkas, bet ir šioks toks vyras. Ir, aišku, jis visą gyvenimą rinko medžiagą, buvo prisisunkęs tautosakos ir galvojo, kad jam tikrai toli visos pagundos. Aš tai pasirodo kažkokia žuvų pardavėja, Hana Merka, ir savo spindinčiais skruostukais ir vieną šypseną išveda jį iš doros kelio. Ponulis, prakeiksmų atvyko. Sudaužykim vartelius ir spirginkim blusus, kilvelius, toks večias nebuvelis. Rubinšteina užlėjo šilumą ir tai nebuvo prieš infarktinę būseną. Jis tiesiog užuodė tautosakos kvapą. Jos širdis apsalo ir jis žiūrėjo į Haną Merką. Jūs sakykit dar ką nors. Sakykit, prašau, dar aš užsirašysiu, ką jūs sakėte. Rašykit. Argi maža Vilnybė pročių. Aš tik noriu žinoti,
O čia jūsų toks uždarbis, ar čia jūs iš dyko buvimo? Rubinšteinas nepatingėjo ir pradėjo aiškinti Hanai Merkai apie tautosakos tikslus, apie jos naudą visai visuomenėje ir apie... Ne viską, ne viską, jis suprato, bet šitą suvokė. Tuoj pradėjo rinktis ir kitos žuvų pardavėjos, norėdamas pasiklausyti ar įsiterpti. Ištempė ausis, cirlą ir luošė pravodė. Ir rušką. Ir jau jos norėjo pradėti patyčias, bet Hana Merka neleido. Ir suriko, jeigu jūs norit teikti žmogui prekę, tai prašau teikit. O jeigu ne, tai neštinkitės jūs li... Hana Merka dar norėjo šitą pridurti, bet susizgribo. Hana Merka susigėda prieš Rubinšteiną. Tautosakininkas tą dieną labai daug lobių nesusirinko, bet išėjo namo labai patenkintas. Hana Merka jam pasakė, kad šeštadienį ateitų į Trakų gatvėje esantį sodelį. Esą bus galima šiek tiek pasikalbėti. Aspirantė Zelda. Sėdėjome šaliame instituto kambaryje ir rašė apie žydų valgį Sileskis. Drauge įkramtė duonos riekę, plonai pateptą varškę. Tiek kramtimas, tiek rašymas jai sunkiai sekėsi. Krūminis dantis klibėjo. Suvalgius leskės taip pat negalėjo susidoroti. Vienoje knygelėje buvo aptikusi nuorodą, kad tai yra tešlos gumulėlį minkyti meduje su aguonais. Kitoje brošiūroje buvo pasakyta, esą tai sausainis, apibarstytas migdolais. Nuo abejonių, kurią versiją pasirinkti, jai dar labiau maudė širdį ir dabar jį mielai būtų užvalgiusi kokio nors šiuolaikinio valgio. Pastaruoju metu Zeldai labai nesisekė. Ji buvo pirkusi Nozo gatavų rūbų krautuvėje naują apsiaustą, ne dėl savęs. Dėl Rubinšteino. Gal jam tada šautų į galvą, pasimti ją į Gerštino chorų koncertą. Bet kur tau? Rubinšteinas net jos pusė nežiūrėjo. Sėdi viename kambaryje, stalas prie stalo. O jis nieko. Labas rytas, viso gero. Vaikšto po kambario. Iš kambario į kambarį su tautosakos rinkiniais. Didžiuojasi lobis. Visiems patinka. Tapšnoja per petį daktaras Weinrachas. Instituto direktorius jį pasveikino. Susipažino su kažkokia žuvų pardavėja. Atsilikusiu elementu. Semia iš jos savo žinias, kad bent būtų moksliška. Nepainiotų darbo su asmeninėmis simpatijomis. Institutą pasiekė gandai. Esa jos matė draugė sėdinčių šeštadieniais pilies kalno papėdėje. Zelda atsikėlė nuo savo staliuko, ėmė žingsniuoti po kambarį ir liežuvį tikrinti klibantį krūminį dantį. Kaip jis ten? Drauge į gėlį dūsavo. Štai tau mokymosi, ieškojimų, knygų grūžimo rezultatai. Paprasta moteris iš gyvenimo semia daugiau malonumų, negu ji su visų savo mokytumų.
Ant Rubinšteino stalo gulėjo jo užrašai. Zelda kreivai pažvelgė juos ir vištai javus. Dideliame baltame lape buvo pakeverzuota. Tautosakos tyrimo medžiaga užrašyta iš moters Hanas Merkos Soloduskin, žuvų pardavėjas Vilniaus žuvų turguje posakiai. Jeigu jau esi šuo, nebūk kiaulė. Kai nevykėlis pjauna gaidį, gaidys nukiutina savo. Nuo meilės jį įgyja, Zeldai skaudantis dantis trukdė toliau skaityti. Ta tik viena akimi žvilgtelio į rubriką prakeiksmai, kad tave neštų ir gėdotų. Minkštas balkonas tam galvos. Ant tavo žarnų skalbinius tečiavome. Daugiau Zelda neišlaikė. Skaniai nusispjovė ir nuėjo prie savo staliuko ieškoti valgio sileiskės šaltinio. Hana Merka ėmė ateidinėti į turgų švarę prijuostę, kad jeigu iš kur nors nukristų ponas Rubinšteinas, jai nebūtų gėda. Hana labai norėjo patikti Rubinšteinui. Ėjo antri jos našlavimo metai, Arkė buvo geras vyras, bet kas iš to, jeigu jo nebėra? Visas žuvų cechas veržėsi prie Hanos Merkos. Bet kas jai galėjo patikti po Arkės? Nebent toks žmogus kaip Rubinšteinas. Visas žuvų turgus jau žinojo, kad jis mandagus, rašo knygas. Hana Merka vaikščiojo lyg apdujusi. Jeigu nežiūrėti šlubumo, tautosakininkas visai nebjaurus vyras. O kur dar garbė? Tos pačios žuvų pardavėjos dabar visai kitaip su ja kalbasi. Oi, kad jūs žinotumėt, ponas Rubinšteinai, kiekvienas padaras, kuris purda, reikalingas užuovėjos. Nu, pavyzdžiui, imkim, nu, tokią durną žuvį kaip kuoja. Prieš imdama žaisti, dėti ikrus, ji tik šas pasivalo upės dugną savo uodegą ir turi būstą. Nu, o ką jau kalbėt apie žmogų? Taigi, vienišam net pirtinė gerai. Kas nugarą patrins? Nu, aišku, toks galvočius kaip jūs, tai galit, kaip sakoma, turėti grafienę. O, pavyzdžiui, imkim įsirkę, keverzą. Nu, toks... Nenoriu neburnos susiteršti. Sodelyje Trakų gatvėje yra to žmonių. Hana Merka sėdi išsipuošusi su garbanėlė ant kaktos. Suolas, ant kurio jie sėdė, yra paskendęs geltonose, krintančiose klevų lapuose. Rubinšteinas sėdi ir žiūri į Hanos Merkos burną. Jam svarbiausia įsidėmėti kiekvieną žodį, kuris išsprūsta iš jos burnos. Kitas jo vietoje prisislinktų arčiau, leistų savo šiek tiek paišdykauti, bet Rubinšteinas sėdė iš tiesias koja, tarp jų kaip buoma, neperžengsi ir galvoja, kaip sudėti visus žodžius į rinkinį. Pone Rubinšteinai, gyvenime yra svarbus trys dalykai. Tai pirtis, miegas ir geras žuvies gabalas. Aš sakau, tai turėdama jūs galvoje. Žuvies Nu, ką mums čia šalti, aušinti žiaunas, namuose turiu viską. Galim arbatos susivirti, marinuotos lydekos gabaliukas irgi atsiras. Tai
Nereikia tiek stengtis, kam čia tiek vargti. Gerai, čia visai nėra taip šalta, visai kam jums vargti. Ką stengtis? Ką čia stengtis? Taigi viskas jau paruošta. Taigi tokį guzą priešų į kaktą. Nuo vakar dienos jau turiu tokį apkepą. Taigi karaliams negėda pateikti. Einam, ponio Rubinšteinai, jūs užkasit. Proto reikia ieškoti lėkštėje. Rubinšteinas vis dvejoja, bet Hana Verka nenustoja įkalbinėjusi ir galiausiai įkalba. Jie atsistoja ir Hana Verka eina jam iš sveikojo šono. Kartais jį paima jį už parankės. Rubinšteinui apsisuka galva ir jis net negirdi, ką šneka Hana Verka. Tai iš tikrųjų rudens liūdesys daro jį pas ją į namus. Hana Verka pasidarė išauklėtą. Ėmė saugoti žodžio. Žuvų pardavėja Ruška jai patarė. Jeigu norinti patikti tautosakininkui, turi liautis aušinti liežuvį. Anas žmogus švelnus, o jį kartais tokį žodelytį paleidžianti, burną gali išsiplikyti. Hana Merkel labai norėjo patikti Rubinšteinui. Visas žuvų turgus jau žinojo, kad Rubinšteinas užeidinėjo pas Hana Merkel. Vilniuje taip jau buvo. Pavyzdžiui, aktorius Bizdūnas ėmė į žmonas vištininko dukterį. Hana Merka ateidinėjo į turgų susišukavusi, apsiavusi bateliais, anarkė, sauliniais batais. Visi žinojo, kad kvepia vedybomis. Tik viena žuvų pardavėja Ruška tuo netikėjo ir sakė, žinot, iš to Rubinšteino dar iššoksinti tokia varlė. Jis nežvejys, girkės užygoje jis nesėdi, tad jis tikriausiai prekiaujas moterimis Argentinai. Ne kitaip. Bet Rubinšteinas nustojo ateidinėti į žuvų turgų. Tiesiog jis paprasčiausiai susirinko pakankamai daug medžiagos ir vakarais ją apdorojo. Hana Merka nesuprato. Kai buvo skarmaluota, susisukusi, tai tautosakininkas kas mielą dieną prisistatydavo prie jos geldos. O kai ėmė kiekvienam pirkėjui linkėti valgykite į sveikatą, primesti žuvelytę viršaus, jis kažkodėl atšalo. Bet Hana Merka darė viską, kad patiktų tautosakininkui. Aną vakarą ji visą dieną, visą vakarą išlaukė jo namuose. Nuo kiekvieno durų girkštelėjimo jai širdis apsaldavo. Jinai jo laukė, o jis neatėjo. Kitą dieną Rubinšteinas sutiko ją prie įėjimo į institutą. Jis sustojo ir tapo ištiktas. Žaidė į vidų, jį gėdinosi, tai pusė dienos laukė tiesiog prie įėjimo. Rubinšteinas sumišo, nejaugiai sukėlė Hanai Merkai klaidingas mintis. Pone Rubinšteinai, jūs galvojate, kad Hana Merka tai prakeiksmų ir priežodžių maišas, kurį atriši, įkiši ranką ir įsitraukė knygoms rašyti? Hana Merka taip pat turi širdį. Tai nesielgiama su moterimi, kai matoma, kad jį linksta į jūs. Jūs turėjote iš karto pasakyti, kvailos žuvies pardavėjos jums reikia dėl prakeiksmų. Tegu būna jums į sveiką. Pirmą kartą gyvenime Rubinšteinas pajuto savo prakištą viengungišką gyvenimą. Jis dar žiojosi sakyti, kad viskas ne taip, kaip jį mano, bet jinai jau buvo dingus iš Bivulskio gatvės kampo. Prislėgė tautosakininką kartėjo gale, pirko jis žalią kuprinę ir iškeliavo į kitą miestą tautosakos.
Berta Anga turėjo lindynę Mėsininkų gatvėje. Tai buvo žinoma vieta. Sekėsi pavydėtinė. Ten visada būdavo pilna dėl Tamaros. Vilniaus vaikinai prie jos lipte liko, o penktadienio vakarais jinai laisvos minutės neturėdavo. Berta buvo didelė šikštuolė. Norėjo apriepti pasaulį. Ir pradėjo jį apriepti Tamarą ir persiaukyti ją. Tai kalbantį pernelyg garsiai. Tai nusijuokinti netinkamų momentų. Ir paleidžianti svečius dar prie viso to. Gal Tamara būtų norėjusi skriauda, nes vis dėlto Bertas lindinėje buvo gera ir šilta. Bet Berta vieną penktadienio vakarą iškvietė tokį pokštą, kad jau buvo per daug. Tiek per daug, kad Tamara pralaukė šeštadienį. Ir iškart sekmadienio rytą pasiėmė savo kuparėlį, susidėjo porą suknelių, su visais Romano šnipė Regina tesiniais, kurias pirkdavo kiekvieną penktadienį. Ir paliko Bertą. Verslo merginos patarė neišeiti Tamarai. Nuryta juk ne viena šeimininkė skriauda. Bet Tamara Ilkšė turėjo savigarbos. Nors didelė ponia Vilniuje ji nebuvo ir žaliojo štralio kavinėje nesėdėdavo. Tai kodėl Tamara paliko Bertą? O buvo šitaip. Penktadienio vakarais Tamara aplankyti buvo pripratę visi nuolatiniai jos kavalieriai. Itskė Zuikis, Zacharkė Beausis, Senderis Mikčius iš Žydų gatvės, gaisrininkas Mendelis, ir dar ne vienas. Visi susėsdavo ant suolo priemenė ir laukdavo savo eilės. Nusiprausę, nusiskutę, kaip priklauso šeštadienio išvakarėse. Iš sėdinčiųjų įsiskirdavo Heršins. Neužauga. Jo kojos nesiekdavo žemės. Tamara jį ypatingai myluodavo. Nes jis nepripuldavo prie jos kaip prie kokio čiolnto ar kugelio, o ir šiaip turėjo proto atsinešti maišelį saldainio ar kokį gražų žodį pasakyti. Buvo jis vyras, dėl kurio visos Vilniaus moteris pešas. Pagal savo jėgas jis turėtų pasilikti visą naktį, bet vos galėdavo užsimokėti už vieną apsilankymą. Taigi gulėjo po to su jie ištiesė savo trumpas kojas, kurios tesika ją iki kulkšnų ir prašė. Tamarėlė, leisk man dar pagulėti šalia tavęs, nes minutėlė. Tamarėlė, leisk man pagulėti šalia tavęs, nors valandėlė. Noriu pajusti vedusio vyro malonumą. Noriu pajusti vedusio vyro malonumą. Ir Tamara nė žodžio nepasakė. Pasinaudojo Heršelio svajonę, kad atsigavintų stiklinę šaltos arbatos, kurią buvo prisipylusi, bet negalėjo prie jos prieiti visą vakarą. Berta pamatė, kaip keli vaikinai pakilo nuo suolo ir ketino išeiti. Ji taip pat girdėjo, kaip Senderis Mikčius patarė persikirti pas akiniuotoją Esterką. Ši turėjo lindinę pylimo gatvę prie Malkų turgaus. Jis dar ir išmikčiojo. Ko čia tu tupė, kaip vištos ant kiaušinį pasmokė? Ir kadangi Heršelis gulėjo šalia Tamaros ir mėgavosi akimirką, Berta Anga ėmė baladoti kumščiu į Tamaros kamaros duris ir šūkauti. Heršelį, kad gaisras tau pat, žinai kur, kad tau gaisras sukeltų. Kaip toks tu neturėtum čia penktadienį eiti, penktadienio vakaras užkištas. Tu man biznį gadini. Tamara tempė kaparėlį pas draugę. Pasleika juodąją, kuri gyveno Škaplierių gatvėje už stoties. Ji ėjo ir visa virte virė ant Bertos. Ana visai užmiršo, jog šio amato merginos taip pat turi širdį, jausmus, kaip dainuojama žydų teatre. Juk ji nedirbo ne prie Makso sukimo, kur reikia greitai pašauti tešlą. Ir kągi ji savo dautoje užsipuolė? Heršelį, pat
vargingiausia, kuris visam Vilniui neturi net prie ko prisiglausti. Pasleika Tamara turėjo laiko pasklaidyti knygelį. Iš visų jo samato merginų ji buvo bene raštingiausia. Net ėmė knygas iš Meficei Haskala bibliotekos pylimo gatvėje. Tiesa, ji turėdavo kreiptis į bibliotekininką Krasnį, kad tas jai patartų ką skaityti. Jo nurodama, Tamara paėmė knygelę, kurią parašė kažkoks tai Diuma. Vadinasi, Dama su kamelijomis. Jis skaitė istoriją savo draugiai Leikai Juodai. Ir abi dvi gerokai paverkė. Ypač pabaigoje, kai Dama su kamelijomis, kuri visai nebuvo dama, ir valgė tą pačią karčią duoną iš gulėjimo svetimose lovose, kai ta dama ėjo mirti. Kai Sionkė Kadenas, laikraščio Vilner Top Vilniaus diena korespondentas, sumanė įsteigti Vilniaus prostitučių profesinę sąjungą, Tamara pirmoji tarė žodį. Tai jinai iškėlė klausimą dėl viršvalandžių, kurių savadautojai lindinių savininkai nenorėjo pripažinti. Iš profesinės sąjungos nieko neišėjo, kaip ir iš kitų Sionkės projektų. Bet Tamaros leksikone nuo tų laikų išliko užsienietiškų žodžių. Kaip eksploatacija, klasinė sąmonė, generalinis streikas. Tamara metė savo amatą. Ji gyveno pas Leiką, kuri buvo įsinuomojusi kambarį Škaplieriaus gatvėje, tolokai nuo miesto. Leika gyveno iš to, kad atsivesdavo pas save atsitiktinių svečių, pagyvenusių žiūrų. Taigi galėjo paremti draugės ribos lėkštė ir stiklinę arbatos. Tamara dėl to labai kentėjo. Ieškojo, kur užsidirbti grašį, bet nieko gero nepasitaikė. Berta Anga kvietė ją atgal, bet Tamara turėjo pakankamai savigarbos. Vienintelis, su kuo jis susitikinėjo, buvo Heršelis. Bet iš Heršelio galėjo turėti daugiau mylumo nei lėšų pragyvenimui. Sionkė Kadenas labai norėjo padėti Tamarai. Jis joje matė prakeikto kapitalizmo auką. Kapitalizmo, su kuriuo jis taip aršiai kovojo visą savo jaunystę. Tad dar sykį pabandė įgyvendinti savo planą. Atidaryti Vilniuje meilės mokyklą. Apie šį projektą buvo parašęs straipsnį į laikraštį. Pabrėžė svarbą, garbę, kurią tokia mokykla pirmoji pasaulyje atnešinti Vilniui. Ir nurodė dvi pedagogės. Tamara Šimeliškytė. Ir Lėja Brinerytė. To verslo sluoksniuose žinomas pravardėmis kaip Tamara Eikšė ir Leika Jodoli. Štai taip jas pristatė skaitytams Sionkė Kadenas savo straipsnį. Tamara tuo netikėjo. Jau kartą buvo pabandęs. Net iškarba buvo užsakę, bet iš sumanimo nieko neišėjo. Vis dėlto Sionkė nenuleido rankų. Jis išėjo į miestą ieškoti mokymo priemonių. Jis taip ilgai knaisėjosi mažoje Fukso knygų parduotuvėlėje Vokiečių gatvėje, kol sumetė, kad tik Haikelis Lunskis, Strašūno bibliotekos bibliotekininkas, galys jam padėti. Tad Sionkė nuėjo pas Haikelį paklausti, kaip šis galys jam padėti. Haikelis Lunskis priejo prie nuošalios spintos bibliotekoje ir ištraukė iš ten ploną knygelę, brošiūrėlę, kur buvo surašytos visos taisyklės, kaip miegoti su moterimi ir kaip patenkinti vyrą. Haikelis Lunskis glostė brošiūrą, perspausdintą iš seno rankraščio, kurio amžius matuojamas šimtmečiais, o autorius buvo nenurodytas. Hebrajiškai brošiūra vadinosi Ahava Betanogim. Žydų kalba reikštų meilės malonumai. Sionkė toj pat pasiūlė Lunskiui išversti brošiūrą į žydų kalbą. Anas šipsodamas įsivaizdą atmetė jo pasiūlymą. Sionkė, mokslą, kurį tu nori pradėti Vilniuje, mūsų išminčiai jau atskleidė žmonėms anksčiau negu tu. Čia Amerikos netras. Nepadėjo Sionkės argumentai, kad šis dalykas galys turėti didelį pasisekimą, galys išjudinti pasaulį. Tik pagalvokite, meilės mokykla Vilniuje, kuri naudojasi mokymosi priemonėmis iš originalių žydiškų šaltinių, tiesiogiai remiasi rabino literatūra.
Haidelis Lunskis kantriai išklausė samkyti galą ir iki šio prašiūrė atgal į spintą tarp kitų retų knygų. Tamara nepasikliovė Sionke ir jo fantazijomis. Todėl ėmė ieškoti darbo. Pradžioje jį ketino atsistoti turguje su krepšiu vištų žarnokų, bet turgaus bobos neleido. Per nelik daug pardavėjo pridėgo su savo prekėmis. Tada jį nuėjo skerdyklą paukščių pešti. Tenai moteris atvirkščiai, maloniai priėmė. Nedaug laiko te praėjo ir Tamara atsivedė į darbą, dėka juodėjo. Taigi abi sėdėjo iki asmens paskendusios vištų ir žasų plunksnų pusnyse ir vis prisimindavo praėjusius metus, kai iš vieno svečio turėdavo daugiau negu iš 10 nupaštų vištų. Leikos berniukas Elenkė, kurį jį pagimdė nuo atsitiktinio svečio, o tikino, kad tai buvęs pats pranašas Elės, beginėjo po skerdyklą ir visos pešėjas gerėjęs jo. Kai kas Sionkė vis dėlto padarė dėl Tamaros. Jis įtraukė ją į būrelį, kuris slapta rinkdavosi viename pastogės butelėje Žydų gatvėje, Ramailės kieme. Ten ilgais vakarais sėdėdavo porą kelnių siuvėjų, keletą siuvėjų po meistrių, dvi siuvėjos, pirštininkas, o vaikinas alkanomis akimis gyrė jiems gyvenimą didžiojo Tarybų sąjungą po Stalino konstitucijos saulė. Pavydėtume gyvenimą. Visi būrelėje žinojo, kuo Tamara buvo seniau. Sulysęs vaikinas ją pristatė kaip buvusią buržuazinės santvarkos vergę. Tamara Ilkšė pešė plunksnės, retkarčiais lankydavo būrelį, jis tengėsi būti patenkinta savo gyvenimu. Nebuvo taip lengva. Kartais ją patraukdavo vėl užsisekti sijoną su ilgu skeltuku, pro kurį matyti jos ilgos kojos, užsivilkti atvirą bliuzelę, paimti į rankas lakuotą rankinuką ir atsistoti Savičiaus gatvėje prie Pikodilio kino teatro. Bet jeigu kas nors iš naujų pažįstamų pamatys. Ką jums pasakysinti? Pastogės butelės Žydų gatvėje ją priėmė taip, lyg ji niekada nebūtų tarnavusi pas Bertramą. Taigi pasitenkino skerdykla ir knygelė iš bibliotekos. Bibliotekininkas Krasnas kartas skubėdamas pakišo Tamarai apsakymų knygą, rinkinys vadinosi Liaudiškos istorijos. Kažkokio Pereco. Iškart norėjo aprašyti kažkokio kito meilės romano su dvikova. Bet buvo penktadienis, skaitytojai stumdėsi vienas per kitą ir ji pasitenkino šitą knygelę. Nu, iš Kapliorių gatvę pasveika. Abi draugės, kaip du atitarnavę kareiviai, sėdėjo prie stalo ir tylėjo, Elenkė miegojo. Ant komodos kinksėjo šeštadienės žvakės, kurios uždegti Leikai tapo įpročiu, kai gimė jos kadišas. Buvo ruduo, smulkus lietutis barmeno į žemą langelį, kuris išėjo į sodelį, kaip įprasta tose vietose. Tamaras sklaidė istorijas ir kurtindama putnes lūpas kažką vapėjo. Leika rinko pinutės trupinius nuo šeštadienės staltiesės ir tylėjo. Jis pyko ant draugės. Kur per visą vakarą ne žodžio jai neištarė. Ir buvo susidomėjusi tik savo knygą. Gal ir man pasakytum, ką tu ten kali? Tai čia tokie sunkiai veikiami apsakymai. Su daugybė hebrajiškų žodžių. Čia reikia arabinių būti. Tai kam tau galvą laužyti? Sekmadienį paprašysi kitos, kurią būtų galima įveikti. Vieną istoriją aš vis dėlto įveikiau labai, labai su... Tai sakyk, su kuo? Su mintim. Tai norėčiau aš išgirsti tą mintį. Turiu tau perskaityti. Gal pirmiau papasakok iš viso, apie ką ten kalbama? Pasaka apie tris dovanas. Mirė žydas ir jo neįsileidžia į rojų, kol jisai neatneš į dangų trijų dovanų. O kam dangui reikalingos dovanos? Tik jeigu tu užduodi arkliškus klausimus, tai liksi be pasakos. Aš... Rašytojas rašo, tai gal pasiklausyk. Net paklausti nebegalima. Ir atnešė jis į dangų sektuko. Leika akivaizdžiai pabijojo paklausti, kam danguje reikalingas sektukas, kodėl kalbėjo. Žodžiu, miręs žydas atsinešė dar dvi dovanas. Maišelį Izraelio žemės ir šlikę.
bet ypač sektukas griebė už širdies. Buvo tai. Kunigai nuteisė mirti rabino dukterį, nes ta pasirodė gatvėje, kai iš bažnyčios ėjo procesija. Tada, prieš daugelį metų, žydas dar neturėjo teisės laisvai vaikščioti ne žydų gatvėmis. Ja, rabino dukterį pririšo už kasų prie laukinio arklio uodegos, kad šoliuodamas vilktų ją grindiniu. Bet kunigai paklausė jos, kokį priešmirtinį pageidavimą turinti. Rabino duktė paprašė sektuko. Ir gautų sektuku jį prisisegė suknelę prie gyvos kojų mėsos, kad nematytų jos moteriškų vietų, kai arklys šoliuos gatve ir suknelė pasikels nuo vėjo. Prie gyvos mėsos? Nu, tai girdė. Žmogus eina mirti. Argi jis nebeturi kitų rūpesčių? Koks jiems skirtumas? Tai čia ta mintis ir yra. Jį mirti ėjo, bet rabino dukterimi jinai išliko, o neištižo. Leika guštelėjo pečiais, abejonė, ar rabino duktė Pereco apsakymą buvo teisi, iškreipė jos lūpas. Šitaip, abi draugės, kuriams nutraukti nuo savęs suknelės atimų žmonių akivaizdoje buvo kasdieninis dalykas, nuėjo mėgoti su kiekviena su savo išvada. Tamara sėdėjo skerdykloje tarp plunksnų, kai kilo karas. Vokiečiai su rusais pasidalino Lenkijos valstybę 39 metų rugsėjo 19. Gražo ankstyvo rudens rytą. Vilniaus gatvėse pasirodė tankas su raudonomis penkiakampėmis žvaigždėmis ant plieninių šonų. Tamara nupurtė nuo priejostės pūkus ir drauge su visais nubėgo pasižiūrėti stebuklą. Visas Ramailės kiemo barelis sukosi apie tankus, kaip artimi giminaičiai ilgai lauktose vestuvėse. Tačiau džiaugsmas neilgai truko. Iš viso kokias 6 savaitės. Naktį tankai, lyg prisėdę vežlį, išliaužė iš Vilniaus. Rusai padavanojo miestą lietuviams. Šie džiaugiasi dovana kokias 8 savaitės, kol sovietai nusprendė grįžti atgal, kad išvaduotų lietuvius nuo kitų valstybinių, nuo visų valstybinių rūpesčių. Tai atsitiko 40 metų, birželio 15 dieną. Tik tada visi, kurie rinkdavosi pastogės Vitelėje žydų gatvėje, pradėjo gyventi. Šaikė Eichelis, kuris Ispanijos pilietiniame kare neteko rankos, tapo miesto autobusų direktoriumi. Lamas, vyriškų skilbelių valdytas, užėmė kino valdytojo postą. Braitė kelnių siuvėjas, perėmė Bergerio gazuoto vandens gamyklą. Iš vis, Vilnius pakvipo proletariato diktatūrą. Už Tamarą laidavo, jog ji esanti kairiųjų pažiūrų, ne nuo šiandien. Ir naujoji valdžia ją įsodino į mėsos kombinato sandėlį. Geriausiai pasisekė. Veikai juodai. Jį pasigavo raudonosios armijos leitenantą, šaunų cegėcą. Neįtin didelį geriką. Iškart jis jai nupirko baltą kaklaskarę, kaip įprasta leitenantų žmonoms ir nuėjęs jie gyventi iš Kaplierių gatvę. Kaklaskarė ant Leikos garbanų buvo kaip sniegas ant užgesusio anglių kurios. Buvo malonu ją žiūrėti. Leika tapo sava tarp kitų įgulų žmonų. Jie jau buvo pramokusi rusų kalbos tiek, kad sugebėtų paaiškinti kumutėms skirtumą tarp ilgų naktinių marškinių ir vakarinių suknelių. Atvykusios naujos damos buvo tikros, kad galima su naktiniais marškiniais eiti į karininkų klubą pašokti. Leita prie leitenanto truputį apsitrynė, gavo naują išvaizdą ir Vilnius vėlas. Nebepažinė. Tamara taip pat pabandė su keliais leitenantais, bet jai nesiklyjavo. Jis susirado kampą Šiaulių gatvėje. Kad netrukdytų savo draugės laimiai. Iš tiesų buvo laimė. Šio leitenanto padėdama Leika su berniuku išsigelbėjo. Besitraukdamas iš Vilniaus 41 metais leitenantas įsodino Leiką su Elinke į karinį sunkvežimį, kuris jos nuvežė iš šalies gilumą. Leika norėjo pasiimti ir Tamarą, bet skuba sąmyšis buvo pernelyg didelį. Leitenanto šūkovo bjauriai žodžiavosi, nes kiekvieną akimirką galėjo atvykti vokiečių desantas. O Tamara Eikšė? Jį nespėjo daug kentėti nuo vokiečių. Jau trečiadienį 1941 metų rugsėjo 17, kokios 10 dienų po Vilniaus žydo suvarimo į getą, jis stovėjo tarp bemaž 1300 savo gentainių panerių laukia. Vietovėje netoli miesto, kurią
vokiečiai buvo parinkę Vilniaus žydams žudyti. Tamara taip pat turėjo ypatingos laimės, jos nereikėjo varyti į getą. Ji ten jau buvo anksčiau. Šiaulių gatvė buvo pačiame centre, aptverto ploto skirto Vilniaus žydams. Pirmaisiais vokiečių šeimininkavimo mėnesiais Tamara sukosi šiandien bei ten truputį prigaudavo žarnokis ir kartkartėmis pabendraudavo su nešiku Eršinu. Kol įkliuvo iki vertarą. Dabar jis stovėjo su kitomis moterimis, panerių lauke ir žiūrėjo į tolį. Apie ką jį galėjo galvoti? Juk jų buvo vieniša, nieko neturėjo. Jį buvo pamestinukė, augo našlaičių namuose. Savo amatą pradėjo būdama padavėja pazuskė profesorių, kuris turėjo landinį arklių gatvę. Tai jis ir paprotino, jog dailiomis kojomis, jeigu jis stovėsinti gatvės sankryžoje, galėsinti užsidirbti pinigų. Ir štai atėjo įsakymas nusirengti. Tamara nenusirengė. Jis suleido pirštų nagus, įpurnės savo rankas ir nerodė ne mažiausio ženklo, jog ketina atsekti bent vieną sąlygą. Tamara nevykdė vokiečio, kuris stovėjo priešais ją su kulkosvaidžiu paliepimu. Aukštesnė už jį, apsivilkusi perkelinę suknelę, raudonom ir mėlynom gėlytėm, ji žiūrėjo budeliui tiesiai į akis ir nekreipė dėmesio į jo šūkavimą. Ilgai jis nešūkavo. Po akimirkos Tamara jau gulėjo ant smėlio, perverta kulkų liepsnos. Šitaip ėjo mirti Tamara Ilkšė, paskutinioji paleistuvė Vilniuje. Moteris, kuris sužeista naktį išsikabino iš duobės ir kuriai pavyko grįžti į getą, visą tai vėliau papasakojo. Paskutinis Vilniaus pranašas. Izersonas stovėjo Vilniaus sinagogų kieme ant laidotojų maldyklos laiptelių. Savo įprastinėje tribūnoje ir plėšė į gabalus minę, kuri susirinko jo paklausyti. Vilniaus žydai, kad jis per kūnas trenktų. Jeigu jūs dabar gulite su savo žmonomis, tai yra, norėjau pasakyti, tai manote, kad pagavote Dievą už barzdos? Tad galiu pranešti, kad oi dar atsirūks jums tas malonumus, jeigu negalvosite apie tai, kas toliau gali būti. Tebūnie jums žinoma, jog mūsų galvoms artėja skerdinės, reikia gelbėtis. Reikia bėgti iš Vilniaus, jeigu neklausysite, aš rabinas Izersonas už tai, oi, neatsakau, ne. Ne, neatsakau. Savo jis pamokslus jis baigdavo tokiu gyvų prakeiksmu ir tokiais nešvankiais žodžiais. Jo žmona
ilgą laiką dvejojo, ar vyrai visi. Kartą lietui smarkiausiai pliaukiant, jinai matė jį stovinti už namo su skardine vandens ranka ir laistinti lysvę agurkų, kuriuos jį buvo pasodinus. Paskui jis pareikalavo, kad vidurės savaitės jam ištraškintų čiontą. Jį nubėgo pas mėjį karalicą, paplavų priemešio rabiną ir paprašė ištokas. Vienti su bepročiu būti po vienu stogu. Šiandien jisai laisto agurkus lietu pliaukant, o rytoj jis galės aplėti ją benzinu, kad rūdis nuvalytų. Rabinas neėmė galvo jos žodžių, atsei dar toli iki pamišimo. Bet kai ir toliau pasakojo, kad jis vyras visas naktis ir be paliavos kalbas, šaukęs, kad Vilniaus žlugimas jau nebetoli, kad kas galys, turis gerbėti, Rabinas pagalvojo, o gal įsarsanas iš tiesų ne viso proto. Ką reiškia Vilnius žlugs? Čia ką mažmažys reikia sugebėti tokius žodžius iš to. Vis dėlto žmona turėjo dar daug verkti ir maldauti, kol gavo ištoką. Įsarsanas šaukė, kad ne jis beprotis, o jo žmona, nes ji norinti skirti su juo, su paskutiniojo Vilniaus pranašu. Kai religinis teismas sužinojo, jog Gizersono pamokslavimai vis dažnėja, prakeiksmai darosi vis stipresni, nebeliko abejonių, kad jis baigtas pamišėlis ir su juo negalima bendrauti. Gizersonas liko vienas. Jis įsikūrė laidotojų maldyklos priemenėje ir tapo visų Vilniaus pamišėlių komendantų. Mieste būna įvairiausių keistolių, kiekvienas su savo keistumu. Geltke kantorius manė, kad melodijas galima užšaldyti arba tinuke ir jas išlaikyti iki velykų. Rochelė užsisekdavo krinoliną ir skeldavosi esantį karaliaus rūmų dama. Šneikė pastatydavo du primusius sinagogų kieme ir virdavo du kiaušinius skirtingose podeliuose. Nes matot, kiaušiniai labai mėgsta būti labai savarankiški. Maušė Engsternas teigė, jog Dievą reikia atleisti iš tarnybos, nes jis tvarko pasaulyje taip, kaip tinka. Maušė Engelšternu. Maušė Engelšternas taip pat turėjo savo vaistus nuo slogos arba peršalimo. Po vieno tokio vaisto Izersonas vos neatsisveikino su pasauliu. Rūškana dieną jisai skėlė ugningą pamokslą, kaip paprastai stovėjo ant laidotuvių bandyklos laiptelių suplyšusių puspalčių keurais kaliošais ir kartojo savo perspėjimus dėl Vilniaus, kur ne vieną mūrą neleiksė sveikę. Jis taip įsijautė į savo žodžius ir taip ėmė prakaituoti kaip vasaros vidury. Vakare jis jau sėdėjo šiandienės arbatinėje ir gėrė blyškę arbatą, kuri jį davė jam be jokio grašigalio. Taip, paprastai, kaip Izersono. Tačiau arbata neįveikė Izersono kimulio. Tad Engelšternas, kaip mes jį dabar pervadinom, šokosi padėti. Kitą rytą jis nuvedė ligonį prie neries ir panėlė į šaltą vandenį. Iš ten ir Izersoną ištraukė, kieta kaip medį. Medį. Žmonės jį nuvežė į žydų ligoninę, ligoninės gatvėje, kur gydytojas Zarcinas jį slaugė. Kaip graf. Grafas jis gulėjo švarioje ligoninės lovoje ir ištiesino savo kaulus. Jau seniai jis bejautė balta paklodė aptraukto matraso minkštumą. Tiesa, laidotojų maldyklos šameso žmona jam buvo parūpinusi šio kitokį čiužinį, kad nemėgotų prie mėnėje ant pliko akmens. Bet čiužinėje šiaudų nebuvo. Medicinos sesuo Beličką atnešė jam šukas barzdai sušukuoti. Jį išmaudė, galvą ištrinko ir davė naujus švarius marškinius. Pas savo žmoną nevaleivą jam nebuvo taip gera kaip ligoninė. Iš didelio gerumo jis liovėsi pamokslavę. Gydytojas Zarcinas kas rytas sveikindavo jį svetingu labas rytas. Ir klausdavosi, kaip jaučiasi. Į tai Izersonas atsakydavo, kad jeigu ne žlugimas, kuris kas kart vis atėjo prie Vilniaus, viskas būtų kuo puikiausiai. Iš medicinos sesers Beličkos gydytojas Zarcinas sužinojo, Izersonas yra vyriausias Vilniaus pamišėlis.
Jis keikęs gyvų prakeiksmų ir šaukęs, kad žmonės bėgtų iš miesto, kas kur gali, nes artėjantį visiems didelę nelaimę. Tai jau pavyzdžiamas. Bet iš tikrųjų jis nėra toks pasiutis, kad reikėtų jo saugotis. Atėjo ta diena, kai Izersonas išėjo iš ligoninės. Išėjo iš ten padėvėtų apsiaustų, apsiavęs porą naujų telaičių kaliošų. Gydytojas Zarcinas jam padovanojo, kuriuos prieš išeidamas pacientas pasakė. Daktarė, kad jūsų galva būtų sveikutė, sveikutėlė, kad niekas jūsų nepasigestų, aš grįžtu į sinagogų kiemą. Turiu ten sakyti svarbų pamokslą. Bet jūs, daktarė, darykite viską, kad kuo greičiausiai paliktumėte Vilnių. O jūs nežinote, ką aš ten dėsiu. Gydytojas Zarcinas pritarimai linkčiojo galvą ir paklausė, o iš kur jūs žinot, kas čia dėsis? Nes pranašystė atsiskleidė man, Izersonui. Iš viso Vilniaus jis pasirinko mane. Aš prašau pasakyti, kas čia dėsis. Oi, neklausk, daktarė, neklausk, kas čia dėsis, neklausinėk. Izersonas gailiai pravirko. Jo pečiai virpėjo su kiekvienu atsidusėjimu. Gydytojas Zartinas stovėjo su glumės, nežinojo, ką sakyti. Izersonas trynė akis abiem kumščiais ir kalbėjo. Apsiaustas ir kaliošiai, jums bus užsveityta. Aš turiu jūs tik vieną prašymą, jeigu bėgsite iš Vilniaus, eikit ir mano žmoną. Ji baisi nevykėlė, mes išsiskyrė. Iš ligoninės Izersonas grįžo pasikeitęs. Jis ėmė laikyti švaros, šukavo barzdą, gydytojas Zarcino apsiaustas naktį tvarkingai kabodavo ant vinies. Jis susirado vatinę antklodę, kurią kaimynė buvo išmetusi. Kaliošus jis kas rytą nuvalydavo šlapiu skudurėliu. Surinkęs keletą grašių iš išmaldų. Izersonas įprato samdytis bričkutę, kad nuvyktų į stotį, nusišlapinti. Sinagogų kieme buvo vieša iškvietė, bet jau nebe jam. Nebe Izersonas. Jo pamokslai taip pat pasidarė tokie santūresni. O ir nešvankybių bei prakeiksmų buvo mažiau. Jis nebekalbėjo taip vaizdžiai, tik prašė Dievo, kad apšviestų Vilniaus žydams protelį. Nelaukti stebuklo, bėgti, kur akis mato. Bet viso to nepakako didžiosios sinagogos šame su Ireb Haimui Gordon. Izersonas dar turėjo savo chasidų, pasiekėjų, kurie ateidavo klausytis jo pamokslų. Laidotojų maldyklos laiptai buvo netoli iš įėjimo į didžiąją sinagogą. Šame sujaudino Ezelis ir žmonių susibėgimai kaiminystėje. Jis ėmė persekioti Izersoną ir jam grasinti, kad išvarysiu tave iš sinagogų kiemo, jeigu tu nesiliausi. Pamokslauti ir ten, jeigu renksi man cirkų. Taip pat didžiosios sinagogos gabajai skundėsi, kad prieimimas prie sinagogos visada esas pilnas elgetų, pamišėlių, nuplyšėlių ir visokių dikaduonių. Ir viskas dėl Izersono. Taip praėjo žiema ir dalis pavasario. Vilnius nepajudėjo iš vietų. Šiek tiek žydų vis dėlto paliko miestą. Haluchai iškeliavo į pažadėtąją žemę, taip pat keletas nusigyvenusių prekybininkų. O likusieji toliau tempė vargo naštą ir laukė geresnių laikų. Izersono pamokslai nublėso. Kol jis dėvėjo skarmalais ir kalbėjo nešvankybę, sutraukdavo minės klausytojų.
Vos tik užsivilko gydytojo Zarcino apsiaustą ir susižukavo barzdą, jau mažiau rūpėjo. Jo kalbos taip pat tapo solidesnės, tokios dalykiškesnės. Vaikai buvo sunkus, lenkų studentai neleisdavo pereiti gatve. Šaukdavo, kad pažydus nepirktų. Net kiemsargis Vincentis, kuris valė įėjimą į sinagogų kiemą, sužiūrėjo ir gazdino, sakydamas, jog ateisės laikas, ateisės laikas parodyti, kas yra viršesnis. Užtat Izersono pamokslai skleidė nusiminimo nuotaikas. Iš jo laukia nešvankaus žodžio, kuris nubytų moteris. Laukia prakeiksmo, kuris durtų va taip pek į septintą šonkaulį. Tokį tik vilniečiai supranta. O jis vis ragino bėgti iš miesto. Bėgti kažkur tai. Atrodytų lyg kas lauktų žydų iš Vilniaus. Apsiskelbė konsulu. Ir ėmė išdavinėti išvažiavimo vizas. Jis sėdėjo ant laidotojų maldyklos laiptų ir dalijo savo išrašytas vizas, kurios buvo šitokios. Aš, rabinas Izersonas, paskutinis pranašas mieste, išduodu popierių vykti į pasaulio kraštą. Į ten galima vykti traukiniu arba povandeniniu laivu. Pateikę šią vizą, neprivalo mokėti už biletą. Pamatęs, kad niekas nesiveržia imti jo vizų, jis pradėjo vaikštinėti Vilniaus gatvėmis ir jas dalinti kairiai dešiniai. Žydai paskaitydavo tas kelias eilutes, kažką numykdavo ir išmesdavo šitą dokumentą iš šiukšlių dėžę. Tarp Vilniaus pamišėlių pasaulio krašto valstybės konsulas rado pritarimą. Jie visi sutiko išvykti į ilgą kelionę, viena tikrumų dama, Rochelė dvejonė, nenorėjo skirti su savo garderobu. Šitai Izersonas sinagogų kieme paskelbė svajonę apie tolimą kelionę. Visi pamišėliai vaikščiojo sudirgę. Šiandienės arbatinėje jie vien ir kalbėjo apie važiavimą į pasaulio kraštą. Be tikrų pamišėlių sinagogų kieme pasirodė nežinia kokių žydų ir žydžių ir nebuvo žinoma, kokie kipšai jos apsėdo. Paskutiniais metais iki Izersono pranašavimas išsipildė, jau nebeįmanoma buvo pereiti sinagogų kiemą, taip tiršta ten buvo tikrų bepročių ir puspročių. Visas Vilnius stebėjęs, iš kur atsirado tiek daug trenkų. Izersonas tapo jų vadeiva. Vėl atsirado jo pamokslo klausytojų, prisidėjo ir šiaip žmonių pageidavus ir pasiklausyti taip pusę ausies, ką pranašas kalba, bet netrukus gailėjosi tuščiai laiką sugaišę. Vis dėlto tarp pamišėlių ir elgetų jo žodžiai rado atgarsį. Šviečiant mėnuliui, Izersonas šliaužėjo po sinagogų kiemą. Karštis neleido jam miegoti, jis galėjo pereiti sinagogų kiemą užmerktom akim. Nebuvo ne vieno kampelio nuo viešosios pirties iki pat kamarėlių uždažytojų maldyklos, kuriame Izersonas būtų jautęsis nejaukiai. Jo ligotame prote kilo vaizdas, kaip sinagogų kiemas atrodys po to, kai jo pranašavimas įsipildys. Jis mintise matė, kaip didžioji sinagoga Vilniaus žydų pažyba guli sudaužyta, kolonos, kurios palaiko išgaubtas lubas, perlaužtos, purpurinės aronkadešo užuolaidos suplėšytos, varinės aronkadešo durys numestos už sakyklos, ažoliniai solai išmėtyti, kur pakliuvo, ir Vilniaus gaono maldyklą savo vaizduotėje jis matė sugriautą, durys sulaužytas, iš stiklų vien šukės, visos maldyklos ir sinagogos sudaužytos į šipulius, geležiniai vartai, kurie vedė į žydų gatvę išlupti, iš kartų kartas pergyvenusių vyrių. Šalia Strašūno bibliotekos sinagogų kieme jie savo vaizduotėje matė išmėtytas, suplėšytas toras. Vienintelis medis sinagogų kieme, kurio šakos žvelgdavo į šeindelės arbatinę, guli nukirstas prie kelio,
ir tu užmuštas. Izersonas pats išsigando savo spėjimo. Šauksmas išsiveržė iš jos širdies gelmių. Dejonė nutraukė tylą sinagogų kieme. Izersonas plėšė savo marškinius į skutus ir kaukė į dangų tartum sužeista žvėris. Nedaryk to! Nesugriauk mano Vilnia, mano sinagogų kiemo, mano pasaulio. Kiti pamišėliai, kurie gyveno sinagogų kieme, pabudo ir apsupo savo vadeivą, glaudėsi prie jo ir pravirko nejaukę naktį. Po to Izersonas keletą dienų visai nekalbėjo. Laidotųjų maldyklos Šameso pati teigia, kad kitoks pamišimas dabar apvaldė jį. Pirma jis pasireiškė pamokslavimu, o dabar tylėjimu. Haimas Gordonas, vyriausiasis didžiosios sinagogos Šamesas, aną naktį taip pat nemiegojo. Triukšmas ir šauksmai sinagogų kieme jį pažadino iš miego. Pastaruoju metu jau buvo nebeįmanoma tų pamišėlių iškęsti. Jis nusprendė kažką daryti. Atvyksta aukšti svečiai didžiosios sinagogos apžiūrėti, o juos užpuola pamišėliai bei elgetos. Sarmata ir gėda tokiam miestui kaip Lietuvos Jeruzalė. Štai buvo atvykęs į svečius dailininkas Markas Šagalas. Tai jis negalėjo atsiginti nuo prašeivių gaujos, kad ir kiek jis davė monetų, tiems vis buvo maža. Gordonas, kuriam didžiosios sinagogos garbė buvo labai brangi, nežinojo, kur slėptis iš gėdos. Jis pasidarė su ganarius ir draugė priejo išvadą, kad reikia rasti kitą vietą pamišėliams su Isersonu prieš akį. Reikia iššluoti juos iš sinagogų kiemo. Isersonas išgazdino žmonės savo pranašavimais apie Vilniaus žlugimą. Laikai ir šiaip nesaldus, tik jo pamokslo ir te trūksta. Reikia surasti jam ir jo bandai vietą, kur turėtų sribos šaukštą ir šiokį tokį gultą, kurių pamišimą tyri laukai teregėtų. Vienas iš gabajų, bankininkas Šeškinas, nuėjo pas miesto prezidentą, savo gerą pažįstamą ir pasiekė, kad tas sutiko padėti įgyvendinti planą. Tiesą sakant, pats prezidentas taip pat buvo suinteresuotas atsikratyti Vilniaus pamišėlių. Mat tie skandalus keldavo ir už sinagogų kiemo ribų. Planas buvo toks. Įkurdinti pamišėlius Valkininkų miestelėje pas vietinius žydus, Vilniaus magistrato ir žydų bendruomenės lėšomis. Tenai jie turėtų gauti valgio, gėrimo ir gulto. Vieną gražią vasaros dieną surinko visus sinagogų kiemo pamišėlius vežti į Valkininkus. Priekyje ėjo Izersonas, persimetęs per petį apsiaustą, kurį buvo gavęs iš gydytojo Zarcino. Vilniaus žydai lydėjo pamišėlių maršą liūdnomis akimis. Kad ir kaip yra buvę, bet su jais buvo lyg ir linksmiau. Izersonas pamatė minioje Šamesą Haimą Gordoną ir sušuko. Rep Haimai, atminkit mano žodžius. Mes paliekam miestą ir visas Vilnius kada nors mums pavydės. Izersonas nežinojo, kad juos veda tik į Valkininkus. Jam rodėsi, kad einas į ten, į pasaulio kraštą, gelbėtis. Vilniaus žlugimo jis nematė. Jis ir visi kiti pamišėliai žuvo Valkininkų miestelėje. Toli nuo pasaulio krašto. Ir po jo mirties Vilniuje daugiau nebeatsirado.